Sveiki visi metu ir Džeikas. Hello. Ir mes vėl grįžtame prie sėkmės karų. Taip, vėl aš sėkmės karus. Edis praeitą kartą pralaimėjo ir jo bausmė buvo sukurt Redstone tutorialą, kaip atidaryti Iron Duris, jeigu neklysto, ne? Jo, lietuviškai. Tai bausmės linką galite atrasti aprašymą, tai bus tiesiog linkas į video, ne? Jo, linkas į video. Linkas į video. Ir šį epizodą tiesiog nusprendėm pridėti šiek tiek daugiau lucky blokų, kad būtų galbūt šiek tiek įdomiau, gautume daugiau dropų. Jo, nes aš jį pridėkart mes nieko nevėjom. Ir sugalvojom dar vieną taisyklę, kuri iš tikrųjų buvo siūlyta komentaruose jau ne vieną kartą, tai jeigu gauname, kaip čia pasakyti, jeigu gauname tą Nether Starą, drakono kiaušinį, arba beaconą, kuris iškrenta itemo pavidalu, o itemo pavidalu yra, va, tarkim, va, kaip šitas lucky blokas, jeigu jis yra pastatytas, va, kaip taip, jau nesiskaito kaip itemas, na, tiesiog itemo pavidalu. Tai aš darysiu pirmą lucky bloką tą progą. O, emeraldas. Ok, tai atidaryk savo šimtinius, savo šimtinius. Va, atrodo, palikau čia tai šimtinius. Taip, pala, aš pasiimsiu. Atrodo, pala, va, bet... No, bet... Fuck, nesvėjau. Gerai, turim šimtinius. Ok. Bus labai lucky, tipo, ne? Gerai, vienas. Jau bus ten 50 damage'o kastuvas. Šiupelis 50 kastu. Damage'o. Gerai, kas... Pankinai. Nu, žinok, man šitie lucky blokai, tie super lucky, tai buvo daug nesėkmingesnė negu tau ir dar jums normal blokas. 5 damage'o. 5? What the fuck aš čia per daiktas? Žiži, what the fuck? What? Man atrodo čia su Pilsdžerio galva... Ja. Bet tam visi labai keistai atrodo. Tu čia gavai iš lucky, ar tu net nedarėjai lucky? Iš lucky čia gavau tai. Na, gerai, aš kol kas turiu ginklą tai. Gavau kompasą. Jisai, ką žinau, aš noriu jų išmušti iš tikrųjų, tai aš... Čia jūs susikraftinsiu greitai. Stone card ar kažką tokio. Okei, okay, aš gavau tokį... Ir aš nesu to tekstu teko. Damn, ko aš čia per daiktą? Nu, aš jau jaučiu, kad man rip, žinau, ką ne? Nu, čia tiesiog kažkoks labai random nesąmonė. What the fuck aš čia? Okay, Night Focus. Spekai... Taip atrodo. Iš jų galima daryti. Taip. Ir... Yra Night Bloką. What? Neužsidėjo man Resource Packas. Ai, neužsidėjo, okei. Okay. Gerai, ką aš galiu pasidaryti, tai... Gavau tokį shit net neprimėtin. Kokią? Endstone'o. What? Kaktusas. What the fuck, ką aš čia gaunu? Gerai, dabar gaunu kažką naujo, bet... Čia yra blokai, kažkoks tik į bedrokas, kaip tik mėlynas. What? Ai, jo, žinau. Jie, ten tiesiog blokas, ta prasme, jisai nieko neduoda. No! Vat, užmušiu ir gau tik tais galvą. Kai dar turiu du lucky blokus. Nu, tai labai lucky. Gerai, atspavninau kažkokius skridančių galvų su hau. Ir net neprimeti kiek... Oh, damn! Vėl gau tą paušiną toks pats... Ne... Levesnis paušinas, daug levesnis. What the fuck? Gerai, gauni paušinus ir aš man būna po to rip. Ne, bet tas paušinas liau. Gerai, aš užmušiau tą, žinai, tipo galvą ir gavau iš jo tą, žinai, į kauptuką, kuris turi tik tais fire aspektą. Tai išmetu lokan. Tu gavai iš manas? Ja, aš išmečiau ant žemės, Aš nužudžiau kokius 5, negau nei vieno. Atsirado vėl man jie. Nu, gal aš tada už... What the fuck mažas? Čia tas wooden hau tavo jisai buvo, ar? Ne, ten tavo galiu pasimt. Oh, okay. Dėl to, kad... Okay. What the fuck? Gerai, čia labai nereikia šito. Gavau spalvotų kilimų visokiausiai. Okay, aš bandau užmušti visus šitos dabar. Man dabar nei vienas tą valną išmesto, hau. Man išmetė, bet kaip... O, čia gerai buvo. Tau gerai, aš kol kas... Kaip ir... O, damn, what the... Pa, turi fire aspektai? Fire... Ne, neturi. Tai ne, nepravers visiškai. Čestas. O, iron pickaxes. Very good. Gavau aš irgi labai gerą dalyką iš tiesų. Va, matau, gavau lapis lazulį nemažai to. Aš... turiu lapis lazulį, aš turiu... anvilį ir aš turiu enchantment table. Okay, nice. Bet man reikia pasidaryti pikeksą. Okay. Bet aš tipučiuką nuvoksiu šito. Ko? Plauk, mes galim daryti stone pikeksas ar ne? Ja, aš tai pasidariau jau antrą kartą. Taip, šiandien gali daryti. Lazulį, ne, lazulį ne iškasą stone pikeksą. Iškasą stone pikeksą lazulį. What? Nu, jeigu different. Prikalbėsi, tai... Nu, duosiu tada tau tą, žinai, tipo. Žiūrėk, tu man neprikalbėk. Okei, okay, okei. Okay. Man reikia trupučiuką dabar dar akmens išsikas. Blokas, lapušnės. Čia labai daug dirtų, man atrodo.
Instakill. Instakill paušna gavau kažkokią. Šitą aš buvau gavęs, tikriausiai, ne, aš buvau gavęs kardą, tai išsikeis Gabrielkių bloką. Jo, tai aš arba gali pasilikti ir nužudyti kokį nors mobą su juo. Na, Lucky Blokas. Jo, arba Lucky Blokas, arba gali pasilikti, vienas iš dviejų. Jo, bet negali naudot per kovą jau. Na, jo. Drop not founder, or... Gerai, čia kažkas nauja, čia kažkas nauja. Ir įgau torčio, apturtinsiu viską, kas čia per daiktas? Cookie, what? Sausainių, creeperis, what? Apturtinsi, sakėjai. Jau sprogo. Aptorčinsiu, sakiau. Aptorčinsiu, bet sėdėjom užnagau. Oh my god, vėl tą paužnagau. Bet neturi regeneration, man atrodo. Jo, grinai vieno. Ta prasme, ta, žinai, tipo, Loki paužna. Bet neturi regeneration. End portalas, nepravers. Kas čia? Tas pats, kas pas tave, tas bokštas. Ten viršinė. Tai Lokas lazulio? Jo. Nice. Kol kas. Ok, go wishing vėl. Oh my god, jeigu įmesiu villagerio galvą, tikrai gausiu kažką gero. What? Gavai tą Iron Golemą? Ne, jo, ten mano golemas. Gavau, karoči, kamuolių daug. Aš gal tiesiog nusipalėtų. Šitas Lucky Blokas yra WTF tokiais dropais pilnas. Pilnas labai WTF. Šitas labai toks random. Jo, labai random dropą pilna. Kas čia? Tuo, tarkim šito beacono negaliu paimti, nes jisai kaip aitamas. Yes. Jau gavai kažką insane, ne? Gavau potioną. Oh, okay. Kuris turi tik vieną efektą. Yra labai aukštas regeneration. Oh, ten koks 500 tūkstančio, ne? What? No! Now you see them, now you don't! Man prieš veiktą atsirado diamond blokas, gold blokas, emerald blokas. Ir dinga? Visas sprogo, tie atsirado visas sprogo, bet išliko lapas lazulio blokas. Lazulio gavau bent jau. Krašį kartą viškai geriau. Giant Knight Sword. No. Are you fucking kidding me? Kas? No! Tu pažiūrėk, ką gavau. Lauk, atsargiai. Oh, wow. Kiek damage'o. 3-6 ir turiu išsikeisti Lucky Block'o, nes pas mus yra taisyklė, kad mes negalim šitą naudot kaip per fight'ą, jeigu turi daugiau kaip 30 damage'o, tai. Jo, gali būt 2.9.5, bet... Yeah, can't melt me. Ta prasme, ja, aš kol kas jo neišsikeisiu, aš galbūt su jo nužudysiu mobus, nes žinai, jis tiek aš jo nesinaudosiu. Pas mane čia šis vyksta, aš labai... Ištis golemas turi armorus, bet aš nežinau, kaip aš jį užmušiu. Ulšiu. What? Gavau bananą. What? Banana? Banana. Banana. Jo, karvė, pointa banana. What? Jis nemiršta. Kas čia čestas dar vienas? Ironas, lapis lazulį. Nieko gero šiaip čestas, gerai. Kažkai nepiršta tik karvė, žinok. Pastarysiu Lucky miškelį labiau. Ir tai žinok, nemiršta šitą karvę. Tai. Gera karvė? Aš jų net nežinau, kiek šiaip kartą užtupasinu, bet... Gerai, gavau molio. Gerai. Molio, aš... Are you fucking kidding me? What the fuck šitie dropai? Žinai kaip yra tas molis play dog ar kaip ten, ne? Šitas molis vadinas play dog. I don't. What the hell. Aš negaliu užmušti tos karvės. Aš negaliu užmušti to golemo, nes jisai fucking turi tą kaip jisai. Nesveika tornusius. Tai aš ten, ką žinau, mirštų trengdamas. O, karvės nieko neturi, bet jis tiesiog nemiršta. Kodėl aš gaunu kaulą? Ir gavau vėl šitos spirit rockus kažkokius, iš kurių aš negaliu daryti visiškai nieko. Jos mėtėt kažkur. Steikas, nu, maistas šiaip nieko prieš, iš tikrųjų, gal ir gerai. Kas čia? Vėl lapis lazulio gavau dafiga. Oh my god, aš nemiršta. Girdarinas lapas. Aš tikrai neįsivaizduoju, kiek aš laiko ją. Boom. Šudysiu. Boom. Boom, dingo ironas tiesiog, what the fuck. Ironas suspraktino iš to. Aš dar keista, kiek turiu lucky blokų dar apkiai dar? Liko 11 paprastų ir 5 lucky. Gau... Nuggetą. TNT gavau, vėl. Klausyk, aš jau žadau karvę kokią minutę laiko ir jis nemiršta. Tai maladės karvė. Mob battle, what the, kas čia? Ai, nu, okei, maladės. Ką daryt man? Mob battle, dabar kažkoksai mažas zombis atsirado su labai keistais armorais ir dabar sikovoja prieš mano, ta, karočia, Iron Golemą, tai man reikės vieną iš jų žudyti, abu du gaus damage'ą. O, fuck, ant manęs parsirauna. Rip. Gerai. Gerai, aš pažiūrėsiu, kaip jie kaunas. Na. Aš tai galvau nutaškyti karvę, kuri tiesiog nemiršta. Gerai, dabar kažkuris iš jų turės mirti kažkada. Abudu gauna damage'ą. Kiek toj karvei
Kodėl tu ją žudai? Jinai čia tiesiog neturi jokio armoro, tiesiog gyvybės. Nu, jeigu turi armorus, ką tu to? Užmeti tą insta kill mano paušinant jos. Gerai. Nu, išimti vietoj gali. Okei, nes aš vis tiek dabar stebiu fightą. Okei, jie užlaik man jie atsibodo žudyti netgi, bet... Jie ne viens nemiršta, abu čia kovoja, bet ne viens nemiršta. Tik nepakeis difficulty dabar. Okei. Nes tas mažas zombis turi labai keistus armorus, bet... Jis nemiršta, aš padėsiu tam zombiui užmušti. Aš mirštu nuo balo, nice. Rimtai. Realiai, aš dabar galvoju, jeigu aš numirsiu, užmušė. Ar man nesidės paminti šitą karvę. Gerai, gau kažkokį setą. Visiškai kitokį. Magma, magma setą gau. Gerai, kiek jisai prideda visko? O, jisai duoda fire resistance. Biškelio lėvesnis pagal viską kaip diamond setas. Ai, dar kardą gau. Kardas! Shit, man, kardas geras. Kiek? 16. Oh, damn. Plot, šitas bus kaip prieta kartą? Kas? Ne. Prieta kart buvo tik tais 9. Ne, buvo saky 6. Ne, sakiau buvo 9. Ne, buvo kiek 7. Ką darom, jeigu išlaki bloko negaunam nieko? Nieko tiesiog? Nieko. Man tai buvo prieta kartą, mes šitai jau kalbėjom grinai. Jo, man irgi buvo. Bet... Norėjau sakyti, kad imam laki bloką, bet... Jo, galėsim nebent kitą kartą tą taisyklę pridėti. Bet jo, nes šiaip ką žinau. O ką mes difficulty žaidžiam? Ant easy aš bent jau visą laiką nustatau, nes mes žinai, ne prieš mobus kovojam, tai... Kai dar vienas paušinas. Na, aš jau karvę uždau kokias 3 minutės. Vėl insta kill paušiną gavau, tai gaunu dar vieną lucky bloką. Oh my gosh, jinai nemiršta. Tai gal tam palik tą karvę, žinok. Aš čia ne, mes... Starvit. Mes ne ant easy žaidžiam tada. Kur? Ai jo, tai gal ne ant easy. Nu, tu gal ne ant easy nustatęs, bet aš kai pakeičiu difficulty, tai ant easy nustatau. Ne, aš nežinau, aš nieko nepadariau, bet... Aš noriu užmušti šitą daiktą, bet jisai nemiršta. Ir jinai vis dar čia. Ir... Šodžiu, tą Iron Golemą vėliau jaučiu užmušiu. Nemiršta. Na, aš vėliau nenoriu, bet jeigu aš tikiu vėliau, man asmeniškai... What the hell is this? Night blockus pasidaro. Kliušė kažkaip kraftą, tai čia ne. Aš tu naudosiu tikriausiai kill entity komandą, bet neveikia. Dabar nežudyk entities. What? Bet čia tiesiog yra labai bullshit, kad jinai nemiršta. What? Kas yra? What? Buvo paprastas pufferfishas ant žemės, paėmiau ir pastebėjau, kad jis daro 14 damage, net nėra enchantintas. What the hell, pufferfishas. What? Ateik, aš noriu protestuoti rimtai tiek daro damage. Nenoriu aš dabar, aš žlau karvę. What the hell? Tu turi ginklą kažkokią normalų? Turi šiupelį. Pala, kaulą. Fuck, aš nebeturiu kaulą, kur mano... What? Aš išmečiau jį, tipo. Aš turėjau kaulą. Čiu, išmečiau kaulą, dabar radau villagerius, kurie, žinai, tipo, parduoda, perka kaulą. Aš jau labai ilgi žudu tą karvę. Man atrodo, tu už kadro ją nužudysi, nes karvė nedespaunins, nebent jinai labai toli gali būti, o tada. Sakai, jeigu despaunins, kas tada? Nu, žodžiu, žudyk, jeigu nori. Aš nežinau, aš laiką žudysiu. Radau keletą bent jau kaulą, tai 18, man atrodo, neužteks, kad išsitreidim. Tai yra kill, eta, ten kažkaip tai dar gali. Ne, žodžiu, nežinau, nemanau, kad dabar verta, nes tada, karoči. Kaip nužudyti būtent vienos rūšės mobą? Nežinau. Get slow, nes 4-8 minutėms, oh my god. Gerai, žodžiu, tiesiog užbarikaduosiu aš ją. Okei, man liko 2 lucky blokai ir tada turiu tą nesveiką kardą, kurį įsitrėjusiu. Man liko dar 22. Vot, gavau didžiulę piramidę, ką tik. Tiesiog atidarinėjai lucky blokus, nes faktai šiai. Nieko negavau. Gavau šiupelį, įmesiu, karoči, dirtą. Šitą patį gavau. Gerai, gavom balls. Gavau nieko antrą kartą. Gerai, aš turiu daugybės lucky blokų dabar atidaryti. Pirmas lucky block, gavau kiškutį, kuris bus killer bunny su to balu. Killer bunny, jo, nužudžiau. Čia labai įdomus. Aš gavau tuos geltonus lucky blockus, žinai. Au, tas paprastas. Jo. Gerai, iš trečio gaunu nieko. O, damn. Kaip tyčia labai tobulai gavosi. Kažkai, gavau jau ten ginklą iš kažką. Pasakai, ką gavai tiesiog. Lauk, ką gavau, gavau lanką labai gerą ir iš kito dropo gavau labai daug strėlių. O, okei. Kirvis, okei. Kuš. Geras ginklas, bet nepakankamai. Gavau kažką... Ooo, damn! Kas? Lauk, emeraldą negali iškast. Ironas gali iškast. Goldas negali. Jo, aš pasidarysiu garo čia. Kaip villageris. Fuck, ką man daryt? Gali iškast gold pickaxe'as. Gold pickaxe'as? Gerai, šitas villageris yra geras žiūri villageris. Tikiausiai jisai, ką žinau, geritų bėk iš čia dabar. Jo, maladėjas.
Kiek čia 1, 2, 3, 4, 5, 6. O fuck sake. Nenoriu, aš galiu pastaryti emeraldinį tą. Oh no, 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 aš turiu gi tą. Kaip nai. Turiu šulinį. Ok. Gerai, man reikia pasiūti kažkokį bokštelį, kad nepamirščiau, kad čia villageris. Vos nepasidariau. Dabar stovau, viskas susproks ir simirs. Oh, ok, šitas žiūri geras dalykas. Nežinau, gal aš išmečiu, bet... What? Ai, nu čia tiesiog kitai pavadintas abulys. Gerai. Ir... Net nežinau, kaip šitą dalyką... Šitą įtemą įtisai. Tu gavai nors vieną daimondą, nes aš negavau iš šis daimondą. Ne, visas aš nemenė gavau vieną daimondą. Ten kas mano skraidžiantis villageris ant asilo. Ok. Gerai, aš grįžtu dabar. Kiek šiam... O, tu esi šiam lak pradeda, bet aš... Nu, žodžiu, piškelį išveistinsiu, bet... Kai šitą negali naudot. Yes, yes! O tu šiaip armorų gavai? Armorus, aš sakau, aš gavau visą setą, bet jis yra biškelį levesnis negu diamond. Tai nežinau, ar aš jį naudosiu. Bet čia ir norėta, kad labai rimtie čiantai. Knight Swordą gavau. 13.5 damage, aš turiu šeš... Aš visą laiką gaunu ginklus. Turiu Knight Lucky tą, turiu Knight Šiupelį. No, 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 no. Gau diamondą, pagaliau. What, no? What, gau kažkiu... Iš manęs pavinas į TNT. Pala, gau kažkiu įdomių labai itemų, bet... Jei kas ten neištašyk mano anvilio tik tai. Okei. Palak, aš galiu išmest šitą čia, jo. Knight Ingotus gavau kažkokius. Iš Knight Ingotų čia galiu susikraftinti spleitą kokią nors. Jo, galiu armorus kraftinti. Giant, no, gavau mobą. Atsimė, kaip pas tai buvo su villager galva. Jo. Atsimė, su mushroom galva. Ai, okei. Bet ten, jeigu turi leather setą, tai gali net nežudyti, nes liaus. Čiauriai. Ok, išmetė. Ir ką aš galiu dar padaryti? Aš neturiu QP itemų, turiu tik tais unlucky. Atsakyk, balbs neignoruok. Ką išmetė? Oh my gosh, kas, šitą kai... Ai, man išmetė tiesiog galvą ir viskas. Ir gal... Ai, nu, gavau tą patį mobą, kur prie tą kartą gavau, bet jis nemirtingas yra. Tai. Žinau, kad jis daro labai daug damage'o. Okei, okay, tai... What? Villageris ant asilo. Tik laiku uždėjai tą daiktą. Tą daiktą tai aš greitai nužudžiau, bet buvo vienas, kur... Nu, kur vakar, tipo, tas gold... Su, ne, vakar, praeitą kartą su gold armoris, ten neįmanoma, atrodo, ne šis net nenužudžiau. Ai, nu. Vat, aš atidariau unlucky blokus, gavau nieko visiškai gero. Aš realiai kaip ir done, man atrodo. Na, aš ar done nežinau, bet... Grįžtie spirit roką, ką jie gali daryti, aš tiesiog gali išmės, bet aš... Man realiai nieko neišmės, aš dar turiu 11 lucky. Oh damn, čia gerai. Čia oh damn. Ką gavai? Oh damn, pala. Ateik, aš noriu protestuoti vieną dalyką. Aš šituo, tą spirit rock, kai mečiau į karočią gyvūną, jisai mirė, pala. Bet jeigu tu mirsi iš vieno hito, tai čia bus kaip upiaitėmas, ar ne? Tu palaginai, bet vaudžiu tave. Žia, aš turiu, girdi dabar normaliai? Girdžiu, jo. Šitie spirit rockai, ne, jie, man atrodo, nužudo iš vieno hito. Gerai, pabandyk. Galiu išsikeisti laki blokus? Man buvo nepilnos gyvybės. Gerai, bet ta prasme, aš turėjau jų nežinau, turėjau gal 12, bet užskaitysiu kaip 10. Jop. Jop, one hitino. Jop. Tai, žodžiu, aš įsitreidinu į lucky blokus, ne? Gali. Tai 10 lucky blokų, not bad. Not bad, bet... Gerai, aš patestuosiu ant šito su armoriais nesveikais. Ne, štie tas nemiršta iš vieno hito. Nu, žodžiu, 10 lucky blokų, not bad. Vadinas, netidariau dar visų. na... O aš kaip ir atdariau beveik visus, bet... Štiniu gold apple, bet aš nemanau, kad aš kraftinsiu. Gerai, gaunu tai. Labai daug šit iš paskutinių. Green tą patį gaunu stuff. Green gaunu daug clay blokų. Rintai? Gaunu nieko. Du kartus nieko iš eilės. Oh damn, kas čia dabar. Ir turiu dar keltą lucky gana blokų. Gerai, čia gana neblogai šitas. Šiaip man žiūri patinka šitas lucky blokas. Oh, gavau... Vėl gavau spirit rocko, 8. No. Creeper rage. Holy shit. Nori padaryti difficulty nulį, galvoju visą creeperį krūvą. Difficulty 1. Nu, padariau. Tokia didelį creeperį. Gerai, aš dar 8 lucky blokus be to gaunu. Ir mano mushroom dingo. Turiu dar 16, 17 lucky blokų. Gerai, dingo mano mushroom, kurią uždžiaugęs 3 minutės. Taip, jis negau nieką. Rimtai? What? Sakai, nedingo, savo prie pat. Resurrection for emergency use. Šš. Girdžiu mūkė. Gerai. Can't help me. Gerai, tikrit. Girdžiu mūkė kažkas. Bet nežinau kur. You got that. Aš girdžiu, kad kažkas mūkė kažkas. Tai man tai... Good stuff. Gerai, man reikia... Holy shit, man. Kaip tu galėjo būti tada tokio? Jeigu...
Na, o teva, atidarinėjau dabar. Unlock, atidarinėjau esu... žiauriai unlock. Unlock, blokai. Gavau, ką aš čia gavau? No, žinau ką čia, žinau kodėl, čia yra unlocky. Gavau dėžę, kurioj esu viduj ir sienos yra iš silverfishų. No, vėl mane TNT seka. Nebėk pas mane. Kur esi? Oro treidintas su savo villageriu. Jis čia reikia nesveikų itemų turėjo. Tavarsime, šitas paukštas yra nesveikas. Visi turi regeneration, ai, nu regeneration du tiktais. Bet... Gavau čia gerą daiktą. Nusipirksiu vieną. Labai unlucky. Tada... Net nežinau realiai ką dabar naudot. Gavau ginklą, bet aš turiu atrodo už jį geresnį ginklą, bet nežinau ar tikrai. Šitas irgi not bad. Nu, kol kas manau iš tavęs daugiau nieko nepirksiu. Gerai, atidariau viską aš jau, kad... Aš dar žinok, demo, aš dar turiu itemą. Ok, tu gali stabdyti, aš dar turiu daug ką atidaryti iš tikrųjų. Gerai, taigi daug ką? Kiek tu lucky 13 lucky bloką turiu. Dar? Aš gavau dar tuo akmenų kažkokiu. Spirit rocks. Jo, sakau. Nesąmonė. Žiauru. Na gerai, taigi aš stabdau ir aš grįšiu, kad būsim arenai. Ok. Aš... Čeika, aš vis dar tikras kalbu. Taigi. Taip, tai gerai, kalbėk. Aš turėjau net inventorį įsivalyti. Aš negaliu, aš girdžiu karvę, bet jis nėra čia. Tai tu paieškok jas. Ol, shit. What tas trepas. Game mode. Ne, aš tiesiog pasirinkti. Susijungsiu game mode 1, nes čia arti arenos ir aš nenoriu išspragdinti šį čia skelestį. Aš pasirinkiu game mode 3, kad tiesiog pasikrist ir pažiūrėt, kur aš jį matau. Ir kas čia? What the hell? Gerai. What the fuck, jos nėra čia. Paušnus įsipardavinėja, bet nelabai geras. Kas per bullshit, aš ją girdžiu, bet čia nėra jokios karvės. Ai, turiu nuojautą. Nuojautą, kad man vėl nerodo mobo, aišku. Experience for... Gerai, čia vėl gavau tą experience, nes veikai daug. Aišku, man mobų nerodo, tai aš bereikalo čia viską šitą jungiausi. Ir aš einu tada ir išsikasi per tą laiką. Nieko nematau, visiškai. Oh my gosh. Na, aš tiesiog turiu uždėjusi šitą laiką. Okei, aš bandau matyti biškelį kažką. Iš tiesų man buvo tiesiog dingę. Tiesiog, kažkada man buvo... Aš nesprantu, kaip tau taip pasibugino, what the fuck. Aš žinau, bet atsimėjom, aš džianto viso nemačiau. Ten. O, kas nematė, tai... Galiu aš galbūt iš tavęs paimt tą paušiną, kur nužudo mobą? Ne. Ačiū. Gerai. Pamenu prieitą kartą, kai prašiau tavęs to kartą. Ok, gal vėl tos pačius. Ooo, ok, dar drakonas, bet jis iškart mirė. Tačiau gausiu vėl experience'ą. This lucky block insta killed the ender dragon. O, experience'as, more experience. Ir dragonega gavau plus. O, lucky block versija yra. Dabar biškai spaminti. Jo. Gerai. Man reikia, aš galiu lucky. Apie... Oh my god, kur torčiai? Nebent. Nemiršta la karvė. Preslash kill, tada aš čia vėliau ateisiu. Nors realiai aš torčius... Oh my gosh. Kur aš... Tipo neturiu torčio ar ką? What? Ir aš turiu... Ir aš man atrodo žinau kaip galiu paimti tą drakono kiaušinį. Nors realiai gal ir nepaisti. Žodžiu vėliau, jeigu kas aš jį pasimsiu. Gerai, dar vieną lucky pasidarysiu. Aš jau tiek turiu visko, kad aš net nežinau, ką daryt man. Vėl man rip. Ta prasme, gavau daug daugiau visko negu praeitą kartą. Nežinau ar rip, nes tu ten kažkaip labai paslaptingai kalbėjai, tai... O, geras. Galiu pasakyti, kad gavau nieko beveik. Speedy, Gavau, kas geriausia, tai gavau kažkai įdomų potioną, kuris turi labai gerą regeneration efektą, bet daugiau kaip... O, gavau batus, kurie labai, labai greitai, ta prasme, pagreitinu. Ok, vėl tas pats villageris nežudysiu šio, nes nieko naudingo neturi. Stone toolsai. Leather armoras. Lucky blokas, kuris yra 100 luck. Iš lucky, paprasto lucky bloko gau 100 luck lucky bloką. Regeneration 5 lucky blokas. Nu, okei. Okay. Kas čia? Dar jums lucky blokas. Gyvite, nesrašot, okei. Okay. Gerai, kas čia? Gold blokas. Turiu visus, bet aš matau, turiu kažkur torčių. Tai... Jo, turiu torčių, ačiū dievui. Tai galiu pasimti dar tą ender kiaušinį, ender drakoną. Ir galiu gauti dar vieną lucky bloką. Grįžti taip. Na štai, turiu under kiaušinį. Varau pasimu dar vieną lucky bloką greitai. Pa, aš čia išsikasiu vairaną. Jop, išsikasiu. Ir...
Galėsim iš tikrųjų jaučiu jau greitai įvaryti, aš iš tavo čia dar pasimsiu laki bloką, galbūt žinai, tipo, labiau laki. Gerinai, stonai negali. Tu dar gavai ten tų kiaušinių? Ne, ne, aš gavau tą, tiesiog, kaip jisai vadinas, drakono kiaušinę. Išjunk lietų, jeigu gali. Deimantai, deimantai. Kiek laiko filmuoju, aš išjungiau, kai buvo pas mane beveik 25 minutės, tai neužsitęsti pas tave labai daug. Ne, žinau, aš iš deimantų padariau bloką labiau laki, nes man, okei, nieko negauti. Gerai, ką, aš pabaigiu ruoštis fightui ir mes to susimatysim. Na ką, esam arenai, a ne, žiūrėti to ženklą palikau. Yra ženklas, gerai. Aš pralaimėsiu, nuo to, kad atidarysit gal 2 stekus laki blokų, aš tik 32 paprastus ir dar ten tų kitus. Aš šitą padėjau dar grinai prieš atidarinai ar laki blokus. Bet tai buvo pulsi, kad turėjai tokį kiekį labai laki blokų. Tu filmuoji, ne? Aš tik pasitikliu. Aš filmuoju, aš filmuoju. Tai, aš turiu čia, man šiek tiek itemų pasirinkęs susikraft, nes kiek tai galėjau. Keliauju savo pusę. Ką, pasiruošęs? Aš nepasiruošęs visiškai, bet... 3, 2, 1, pradedam tada. Holy shit, daug gyvybių turiu. Hup. O, pataikiau. Manet širdelės nespėjo atsihylint. Kas buvo per paušinas? Paušinas tiesiog turės strange, o mano kart dažnai daug damage'o daro tai. Ne, kas buvo per, pas mane per paušinas? Poison 2 ir wither 1. Bet aš blindness turėjau, ne wither. Ai, nu dar ir blindness buvo. Gerai, šitas lucky paušinas pagal viską turėtų būti gana geras irgi. Tu dar lucky paušiną turi? Dar 2. Vienu štai, iš dviejų. Hitu! Pala, aš noriu tą regeneration 5 panaudot vaužinę. Gerai, 3, 2, 1. Aš ne iš dviejų hitų tave nužydžiau. Bet man atrodo čia kaip paprasta. Va, įtrenk man, man tiesiog... What the fuck? Jo, regeneration 5 vaužinės. Labai nervina ta ugnis, žinok. Visą graną užstoja. Fuck the shit. Kliečius jis... Kliečius jau bėgi. Kliešas, koks kliešas? Pingas, pingas. Jo, jo. Pingas, ką jau pingas. Tavo servo, servos ant tavo kompo, tavo pingas, ane? Tu pralaši reiškia pingas, jeigu vat, aš pralaši reiškia tavo skillai, tai fuck you. Ant tavo kompo servos pas tave pingas minimalus, nulis. Tu tą irgi paušinę gal turi, nesveika? Regeneration paušinę. Ai, aš irgi tą patį. Šiaip žiūrėjau apie paušinęs. O tu bėgi. Ne, aš tiesiog, žinai. Nenoriu sulaužyti armorą ir panašiai, bet... Bet tavo armorai turės sulaužyti, kai žiūri užnisą tą ugnis. Aš turiu dar 4 OP Golden Apple, bet... Kažkaip nepanaudoju. Aš žinau, kad man rip tiesiog, kad aš uždėrsiu savo tą rip. Aš tiesiog uždėrsiu, kad mes metu. Žiūri geru itemą gau šį kartą, žiūri geru. Gal netgi per OP, kad tiek daug lucky blokų duodam, tai gal kitą kartą nebeduosite. Ne, turim tai per OP, kad tiek daug lucky blokų gavai, ne dėl to, kad... Čia tiesiog yra nesąžininkas šį kartą. Iš tikrųjų iš ten tų, ką žinau. Nu bet buvo kažkada nesąžininkas fightas, kai tu ten skraidai, nu ta prasme, iš ten skraidai, ja. Skraidimas, skraidimas plus koks 1000 damage'o, žinai. Koks 1000 damage'o, tik 16, pusę normas duoti. Ne, tame esmė, 1000 damage'as tai turiu meni, kaip, skaitykim, tavo kiek prideda tavo tokį blokų, tie lucky potion'ai, kiek tu prideda tie visi kiti. Šitas damage'o neprideda visiškai. Nėra strange. Kiek daug vandens. Nu mane nervina, kad aš degu ir užstoja man ekraną visą. Koks tu klišęs, what the fuck, Edvė? Aš tai tiesiai pataikau. Ne pataikai. Tai šio kilometro kerti, ką man daryt. Oh my gosh. Slash kill. Gerai, last fight'as pabandy... O, tu neturi nieko, ne? Aš pralašiau 2 kartus, tai net ne last fight'as. Nu jo, ne, ta prasme, dabar kaip ir paskutinis. Na, for fun, ne, nes 3 darom. Nu galim. Ir tu neturi nieko, su ko galėtum ten healintis ir panašiai, ne? Nope. Oh my god, pusės eto man savo, aš pabandysiu, žinai, tipo, legit fight, nieko nenaudosiu visiškai. Gerai, 3, 2, 1 varam, pažiūrėsim, kas būtų buvę taip. O, tu turi lanką, kurio nenaudoji kažkai dėl prieš mane. Palauk, ne tą ginklą pasirinkau, fuck! Polisi, ne, darai damage, nemažai tikrųjų. Su savo iš to ginklo. Labai nemažai damage darai, jeez, dude, sudeksiu čia jo. Jo, sudėkiu. Kiek laik paliko? 3,5. O, kiek tau damage'as daro šitas? 20.
Oh, dar geresnį ginklą. What the fuck, turi geresnį setą, visą enchantintą. Tokį pat setą, visą enchantintą. Ir dar skundžias, karoči. Ginklą geresnį. Enchantintas setą. Paskaitysiu enchantus. Ant chestplate'o Unbreaking 1, viskas. Ant šalmo Protection 1 ir Unbreaking 1, viskas. Pala, aš net nebuvau išgėręs Lucky Potion praeitą kartą, fuck. Pamiršau. Batai mano tiesiog nuo lanko apsaugo. Geriausias lygas, kurį turiu, tai kelnes, kurios beveik nieko neapsaugo. Nes jo protection tai yra tiesiog du. Aš net neišgėriau potioną, kai išgėriau tą regenerationą, tai aš pamiršau dar vieną užsimest, nes aš turėjau grinai Lucky Potioną kiekvienam kartai. Nu tai va, dabar būčiau surėkinęs, nes dabar darau plus 400 ten. Nu tai pažinai, strange turi neblogą. Strange dar kiek ten. Pa, strange, 3, strange, 3. Oh my god, tai buvot, kai nuskridau. Tai ką, turim bausmę jau kitam kartai sugalvoję. Edvis galės atlikinėti labai linksmoje. Kas čia per lankas, kas per knockbackas? Nežinau, bet yra punch 5-3 kartų. Gerai, susinaikinu, žiūrėk, Edvi. Čia dubė yra? Jo, ir ten tindypil. Gerai, man reikia išgerti dar vieną paušiną, kad kartais nemirčiau, netyčia. Tu rimtai? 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 Bitch, kodėl? Oli, čia prasidėjo reakcija, Edvi, man rip. Toks bejėgis. Čia buvo nesąžininga, tiesiog, kad nesu daugiau lucky blokų. Tu man beveik armor sulaužė. Žymiai daugiau lucky blokų ten reikia, bet taip žymiai daugiau. Nu, tu irgi galėjai. Ką? Labas dien. What the fuck? Oli, shit, gerai kažkai turi kažkokį džambusą, žiūrėjau, aš galiu čia išsiparkūrint gal kažkaip, va. Gal ne. Nu, kitaip, šiam kartui bus tiek, tai turės tiek, kad žiūrėjot. Ate. Ate.